šiandien tikrai buvo stipresnė. Manau, tai ne paskutinė mūsų kova su jais, bet aš kažką parodysim. Tai tikras laimėsim. Tai tiek, nežinau, kad šitą būtų. Gavai geriausio žaidėjo prizą, bet šipsenėlis, ne, ačiū, nebuvo toks piktas. Kaip jūs manot, kodėl? Nežinau. Nemalonu yra pralaimėti, nežinau. Tas naudingiausio žaidėjo prizas nieko vertas yra, kaip komanda pralašė. Vaidai, jeigu tu sakai, kad dar niekas nesibaigė, ar Neptūno priekinė linija gali kažką prieš pastatyti Šiaulių priekinį liniją? Aš manau, kad nesvarbu, ten didesnį ūgių, meistriškumų, jeigu kovosim, mes kiekvienas galim prieš pastatyti kiekvienai komandai, ne tik Šiauliam Žalgiriui ryte, jeigu norėsim kovosim, tai viskas sprendžiasi vienos rungtynės. Tos rungtynėse gali vieni geriau sužaisti, kiti blogiau, ir viskas, aš manau, kad dar galim. Tiek kiekvienas iš mūsų galim iš aukštų ūgių, iš žemesnių žaidėjų pridėti kažko, tai dirbti toliau ir manau viskas bus gerai. Ar gali pažadėti Šiauliam kovo mažajam finale? Be abejo. Ir ne kitaip. Ir pergalė, bet tai aš jau vietą. Mažajam. Teisingai, žmogus to, kad tai jau taip mažajam.